Kažkodėl nepažeidžia taisyklių Vilniečiai ir štai taip, patys kalti, na buvo pažeisti taisyklės. Kalidas Elaminas iš toli, 3 taškai, paskutinė sekundė. Sveikučiai, čia ir vėl aš, Giedrius Šlikas, tiesiog iš krepšinio archyvų. Vis bandavo pakinti jūs įspūdingomis akimirkomis iš krepšinio aikštelių. Nors Mats ir privertė įsižiūrėti teisėjų švilpukas 2003-aisiais, bet jau tų pačių metų rūdienį jo tritaškis Latvijams nuo lentos dar labiau įstrigo į atmintį. Šiškauskas. Bacijauskas. Yra tritaškas. Kitas Arvido kompanionas, Ramūnas Šiškauskas, pasirodo irgi ne iš kelmo spirtas. Skriaudės ir vokiečius. Jest, jest trečka. Ir kruatus. Ekipa prie pergalės. Šiškauskas, 3 sekundės, iki tapo išskirto laiko pabaigos. Šiškauskas išmeta kamuolį. Ir netgi amerikiečius. Ramūnas Jasikevičius ir Ramūnas Šiškauskas. 2 taškai ir Lietuvos rinktinė priekyje. Aišku, jei lemiamus metimus pataiko Artūras Jomantas. Tai Deivido Gailiaus ir Vaido Kariniausko tritaškiai tikrai nestebina. Perdavimas per visą aikštelę. Deividas Gailius sugauna kamuolį, meta štai to. Metimą ir kokį pataiko. Kariniauskas meta iš toli ir pataiko. Žalgiris neturi minutės per traukėlių. Prie jų prisijungia ir pats Linas Kleiza, nužudęs Argentiną. Ir amžina jaunas Martynas Mažeika, tiesiog praskriejęs visą aikštę. Viena sekundė. Mažeika. Kartais 5 sekundžių užtenka ir keletų stebuklų. Kamuolio Mindaugas Girdžiūnas. 3 sekundės, 2, meta Mindaugas Girdžiūnas ir pataiko. Ir pataiko. Šiškevičius bando pabėgti. Ir va toks Lietuvos ryto komandos derinys. Lietkabelio gerbėjai turbūt labiausiai pasilgsta Kailo Vinaliuso šaltų nervų. Ir spėjo atlikti metimą, ir spėjo pataikyti. Žaidimą Vinaliasas per Minutinovičių metą ir metą taiklį Kailas Vinaliasas. O ryto fanai dar ir dabar norėtų ekipoje išvysti Mindaugą Lukauskį ar Renaldą Seibutį. Šiandien tiek. Susitiksime jau sekmadienį. Ir einam žiūrėti, kas čia dabar bus. Vienas dievas žino, kas čia žino, kas čia bus.